viešbutį nėra elektros, nežinau, ar kažkur iš vis yra elektros. 2 kilometrų spindulį. What? Wow, pasižiūrėkit, ką jūs vaiksta. Taip ir būna. Oro uostai jau dabar uždaryti yra, nei vietiniai, nei tarptautiniai skrydžiai nevyksta. Aha. Crazy vaizdeliai. Viskas sudeginta. Situacija yra tokia, blizga labai. Labą naktį, 3 valandos, 6 minutės. Aš toliau esu kamuojamas nemigos, užmigau apie 9 valandą vakaro, juokingai šiaip. Išgėriau 2 alaus, belenkai prisigėriau 2 alaus. 2 valandą atsikėliau ir nebegaliu miegoti jau vėl viską daugiau. Aš nuo 2 atsikėlęs esu, tai va dabar porą valandų, kiek esu atsikėlęs, šiaip jau kai atsikėliau lyja. Tai aš nežinau, kiek iš viso laiko lyja, bet dabar lyja tas visas 2 valandas, taip pakankamai intensyviai. Rytoj situacija nebus labai gera keliuose. O ko aš galiu tikėtis daugiau, ar... Juk nebus taip, kad pasiseks man. Ne. Ne to mes juk čia susirinkom, kad sektųsi. Yra kaip yra. Klausau dabar Basket News podcast'o apie rinktinę. Kaip tik šiandien lietuviai pralaimėjo prieš graikus. Labai patiko matyti, kiek daug lietuvių su bintais aplink galvą. Labai juokinga, šiaip labai geras bairis. Smagu buvo stebėti rinktinę, tikrai. Gerai lošė. Sveikatos Rokui Jokubaičiui. Aš esu Igno Rimtūno fanas. Aš jums taip pasakysiu. Man Ignas yra rimtūnas, nes rimčiausias visi. Ministras pirmininkas paliko šalį, pabėgo iš šalies. Oro uostai jau dabar uždaryti yra. Nei vietiniai, nei tarptautiniai skrydžiai nevyksta. Visi skrydžiai atšaukiami yra. Tai tokia vat situacija. Aišku, čia nieko nesimato, bet girdisi gal, kaip lyja. Kažkoks vabalas, va žiūrėkit, ant durų mano. Įdomiai atrodo. Užsidarau. Mano daiktų lova. Mano lova. Einu bandyti toliau, čia bartytis, bandysiu toliau miegot. Pabaigsiu klausyti tą podcastą. Ir jo, atsikėlę bandysim, pasiklausim, kokia situacija tenais tose kalnuose. Saugu, nesaugu, kill dabar yra ir taip toliau. Spėju, kažkoks čia irgi yra dalykas su nuošliaužom, nes kalnai vis dėlto. Ir kokiais mes keliais važiavom, mes nupliurzom ir taip toliau tenais. Tai ten kam nušliušt tikrai yra. Tai pasiklausim, kokia tenai situacija. Jeigu man sakys, kad, aš nevažiuočiau, aš važiuosiu. Bet jeigu man sakys, kad važiuok, bet palik mum droną, nes mes po to parduosim, nes vis tiek nebegrįši, gal tada ir nevažiuočiau, žinokit. Ką, labas rytas. Išmiegojom, kaip išmiegojom. Jaučiamės vidutiniškai, bet užtat labai giedras dangus. Tai manau, kad diena bus puikiai, žinokit. Turiu tokią nuojautą. Protestai, manau, irgi baigsis čia per artimiausias ateinančias dienas. Bendravau dar su tuo britu, kur mokykloje dirba. Tai, šiaip norėčiau, kad arba būtų protestai truputėlį iki kol grįšiu į sostinę. Nes, irgi, juk sakiau, kad įdomu pasižiūrėti iš šono, kaip ten viskas vyksta ir kaip ten viskas atrodo. Norėčiau, kad dar biškį jie pakovotų už tą savo šalį. Nors dabar jau tenais tokia ir kova. Lygiai taip pat ir TikTok'e jau pradeda kelti TikTok'us vietiniai, pradeda rašyti komentaruose, kad nustokit, nes mes jau savo pasiekėm dabar, kas vyksta, tai čionais yra tiesiog šalies naikinimas nereikalingas. Va tokios atkarpos labiausiai nepatinka man. Pasižiūrėkit, koks kraklys. Hello, guys. Crazy.
iš oro Lenkijos kelias kažkodėl. Pažiūrėkit, čia irgi policininkai. Nežinau, ar čia lygiai taip pat žmonės piktinasi situaciją šaly. Bet policininkai irgi. Vaikšto. Noriu sustoti nusipirkti vandens atsigerti. O kai baigi nutrokšti jau. Oh. Water? Yeah. You have cold water? Yes. But only this, not cold, yeah? Sorry? You don't have cold? No, we didn't have any cold water. Okay. Do you have protests here in the mountains as well? No, we don't have any You don't? Okay. But you know what is happening in Kathmandu, yeah? We know. Yeah. Are you Indian? I came from Pokhara, so Pokhara is not as bad. Yes. But yeah, I saw crowds, I saw like police, I saw people throwing rocks at them. Yeah, it looks interesting. It's not good situation. Not good situation, but you know, guys, I support you. If Okay, no problem. yeah, that's the corruption. It has to be gone. Thank you very much. Welcome. Have a good day. You too. Hello. Can I have a Red Bull? Yeah. Can I have one? 150. 150. Nu ką, pasiėmiau vandens, išgersim Red Bullio, nusipirkau dar cigarų, tokį vagėjišką su kliku. Parūkom, atsigeriam Red Bullio, paleidžia vidurius pūp tikriausiai. Seka tokia turėtų būti. Kofeinas, nikotinas, lygu paleisti viduriai. Ir viskas, nebedaug jau liko to kelio, būsim pasiekę aukščiausią tašką, kokį galima pasiekti. Labai tvarkingas, apsuptas kalnų slėnį, nu, gražu labai. Nu ką, paskutinį 19 kilometrų. Wow, pasižiūrėkit ten priekį, plempo jaučiu nesimato, bet ten Maik, kokia viršūnė matosi, wow! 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 Aš su telefonu nufilmuosiu ir įkelsim jum. Wow! Jai, what? What? Wow! Pasižiūrėkit, ką jis vaiksta. Hey! Crazy! Yes, it's this one with the black and white place. Oh, okay. It's probably on the other side, sorry. Okay, But all this good. one is a good one as well. Yeah, Yeah. So Okay. I think you have two options, you'll have no problem. okay. You think I can go here with motorcycle? Oh, probably, yeah. Okay. Hey, det går jag bara till motorcycle så har Anne min sak i min Uta Aundina. unta Aundina. Utala Vada. Dhanyavad. Yeah, so you have to go around or take the main road again and then come down. Okay. Yeah, here we go. That's the entrance. You Okay. can check that out. Yeah, great. Okay. So this is more expensive and that one is less It's expensive. less expensive, exactly. Oh, okay. According, I don't know, but according to the lady in Okay. Master One, yeah. And what do you do here? You're hiking or? Yeah, basically I'm hiking. I actually grew up in Nepal when I was a kid because Oh. my parents were working here as anthropologists. And it's been a long time since I've been to Nepal. Okay. So here I came for the first time with my partner. He's never been to Nepal. Oh, And we're doing like a 3-week hike nice. in the Mustang region And where do you live now? in France. Oh, okay. Yeah. Okay, thank you very much. I'll go Yeah, ask my pleasure, here. yeah. Good luck with everything and Thank you know you. where to find us if anything. Thank you. See ya.
Okay. Hello. Do you have any free rooms? Free room? No? All full? Okay. Okay, thank you. Gal jie galvoja, kad aš nemokamai prašau, bet aš juk neprašau nemokam. Aš klausiu, ar turit laisvų. Huh? Excuse me? You have the room? Yeah. You have? 1 room, 2 room. One room. When you see the room number 1 and 2, you see room number 1? Yeah. Yeah. This one? Yeah. How much? 1,000. 1,000? Yeah. Okay, I can check it. Okay. This one, yeah? Puikiai. Puikiai. Tinka. Pakankamai pigiai. Šiaip, kaip ir visur. Good, very good. Oops. Okay. This is for you. Yeah. I'll go take my motorcycle, okay? Tell me the free room, it's a free room and I have no. Oh, you thought that free, like for free, yeah? Yeah, no, I pay. I like, you know, I thought, yeah, empty room. I can come here with motorcycle, yeah? Yeah, you going this way and inside you come here, it's no. You buy the inside, you put here Yeah. and you working. Okay, thank you. Taip ir galvoja, kad nemokamai kambario nori. Tiesiog galvoja, kad nemokamai kambario nori. Bet čia laiptai, kaip aš čia? Čia tai nepravažiuosiu aš. Čia vienintelis yra kelias. Oi, atsiprašau labai. Oi, kaip atsiprašau. Gerai, kažkaip čia dabar reikėtų įvažiuoti man, bet kur ir kaip? Klausimas. Gal čia? Gal ten? Nu čia laiptai, bet tai kaip, tai nėra kito kelio jokio. Biški čia palieku mocą, einu pasižiūrėti, kaip čia galima pravažiuoti. Misija, blemba. Bandysim, nežinau kiek čia matosi, bet aš čia kažkur tas viešbutis, tai bandysim išvažiuoti čia, taip va ir taip va. Tipo šičia. Nope. Ai, kaip įstrigau dabar. Fuck. Nu, atstrigau. Nueinu, pasižiūrėsiu dar. I can't go there, yeah? I have to go there? Okay. Taip ir būna. Ai.
Ai, ai, ai. Suka. Būtų negerai prarast stabdžius, pala. Maybe I go there and backwards. I don't go there, okay? Let's try somehow. Oops. The brakes are fucked. Okay, wait. Because brakes don't work. Okay, I think you can let go. Ai. Sulanksčiau vairą. Kaip galvojat, pastebės nuomos punktą, kad vairas sulinko? Arba kad stabdžiai neveikia? Ai. Spidometras nebeveikia irgi. ABS veikia. Manau, kad čia paliksiu motociklą. Okay, nieks niekur nelaša. Gerai, kad šitie lankai yra. Bet kad stabdžių nebėra, tai nėra pats geriausias dalykas. Taip viskas neblogai buvo, ką? Šįkart jau pats kaltas absoliučiai per savo durnumą, žioplumą ir situacijos nevertinimą. Tiesiog prisidariau, karočią, papildomų reikalų. No, I rolled over with motorcycle, so I left it there. Here it's no problem. Yeah. Do you have mechanic in this town? Mechanic, like the motorcycle repair? Yeah, you have? I asked my father. I asked the upstairs my father. Okay. And I guess you don't have Wi-Fi here, yeah? Yeah, Wi-Fi. You have Wi-Fi? Yeah? Nepal 1, 2, 3. Nepal 1, 2, 3? Yeah, now it's no electricity. Now it's no batti here. No? Batti coming. Now it's going to electricity. Yeah? And come I tell you, Nepal 1, 2, 3. Okay, so right now it doesn't work, yeah? Yeah. Okay. Nu ką, žodžiu, palikau daiktus viešbutį, išėjau truputėlį prasiblaškyti, truputėlį pravėdint galvą. Nežinau, ar patikėsit, bet nesu geriausios nuotaikos šiuo metu. Sakau, tokiose situacijose man įkyriausia yra, kad nėra ko kaltinti, nes pats tiesiog prisišyki, pats prisidarai košės ir tada jau reikia ieškoti sprendimų kažkokių. Šitą miestelį, kur esu, nėra mechaniko jokio, yra kita miestelį, truputėlį į viršų dar pavažiavus. Tai nežinau, žinokit. Nu tikriausiai, kad vis tiek reikės važiuoti. Tikriausiai vis tiek, kad reikės važiuoti ir pasižiūrėti, kaip viskas tenais. Gal padės man sutvarkyti. Aš galvoju, nu tenais daug tvarkymo tai nėra, nes man atrodo, kad tenais tiesiog truputėlį pasistumė. Stabdžius kišė tas bakelis į priekį. Ir taip gaunasi dabar, kad tiesiog jisai užspaudžia ten stabdžių rankenėlės tokią huinę, kurią reikia atleisti tam, kad veiktų toliau. Tai mano tokios yra mintis ir aš labai tikiuosi, kad jos yra teisingos. Susitaikiau irgi, kad prarasiu 500 eurų. Sunkiai tikriausiai paslėpsiu aš, kad sulankstytas vairas. Ne? Dar jeigu su tai stabdžiais nepavyks susitvarkyti ir plus dar spidometras neveikia. Tai depozitas šiknon, kaip sakoma. Atėjau čia į kažkokią vietą,
galvoju, tiesiog bent jau pradžiuginsiu save gražiais vaizdais. Pasižiūrėsiu, kaip atrodo viskas iš oro. O. Ha? Aha. तुमको नेपाली आता है क्या? Čia jaučiu negaliu aš. Aja? Excuse me? हिंदी नहीं आता है? No. इंग्लिश आता है? No Hindi. इंग्लिश? English, yeah. O ne, čia moteris plytos krausis. एक्लै? Ha? एक्लै? Eglai? Your name? Ha? Sabrina. Savina? Oh, yes. Okay. Nesuprantama, nieko. Pašolis. Nieko nesupranta. Pasitraukia į šoną truputėlį, kad netrukdyti jom. Kad damom netrukdyti dirbti. Netrukdyti krautis plytų. Rašo, kad continue to fly not recommended. Because high altitude ir taip toliau. Dabar įjungiau, ką tik paspaudžiau. Tai kylam. Crazy vaizdeliai. Nu, atrodo tai įspūdingai tikrai. Bet tas 3 km aukštis tikrai nepavojingas yra. Sakau, aš nežinau, kodėl jie taip bijojo, kodėl jie taip ten gąsdino mane. Be galo gražu. Bet emocinės būklės nepataisė, žinokit, tūpo nepakėlė labai daug. Eisiu dabar pavalgyti kažką, susirast. Nu ir tada reikės tikriausiai važiuoti ieškoti mechaniko. Nu ką, atnešė maistą. Užtruko visai ilgai šiaip, kol pagamino, tai spėju, kad šiandien yra padaryta nuo pradžios iki pabaigos. Momas. Vėl grįžtam prie momos, pats skaniausias patiekalas, žinokit. Tiek Indijoje, tiek Nepale nevalgiau nieko skaniau nei momos. Tikrai, kaip tikriausiai skanu bus, nes kaip ir sakiau, spėju, kad darė viską nuo pradžios iki pabaigos. Tai, nes užtruko tiesiog, tai... Nes juk reikia. Crazy, labai skanus. Negaliu patikėti, žinokit. Dreba rankos, kaip skanu, wow. Neįtikėtinė. Labai skanu. Pavalgau. Viešbuty nėra elektros. Nežinau, ar kažkur iš vis yra elektros. 2 km spindulį. Excuse me, sir? Could you show me where the mechanic is? On the road? Okay, is it far? No, it will take around 5 minutes in bike. 5 minutes, and it will be on the road? On the road. Okay, I will try to find him. Hello? Hello? Can you help me? Four-wheeler mechanic. Oh. No bike mechanic here. Yeah? No bike mechanic at all? No. But I don't think it's a big problem. You see, the brake doesn't work, and I think I need a little bit release it and then push a little bit, and that's it. Because I fell over, you know. And it is what it is. Wait, can we try it at first to put this? Kaip gera būti įsiam. Neįsivaizduojat. Suveikė. Turėsim stabdžius tikriausiai. Ir check engine. Ir kreivo vairo. Ir nubrozdinimus. Wait, let me see, okay? Wait. Oh my god, it works. Great. Great. Galvoju, gal dar buvo kažkokių problemų, bet dabar nesugalvoju. Nuo to vairo tai neištiesintum, mes vis tiek, bet kokiu atveju čia nais. Veidrodis dar. Dar veidrodis. Čia atrodo, kad gyveno, blemba. Žinokit, kiek jiems šitų babkių duoda dabar. Okay, I think it's good. Thank you very much, sir.
Look, sir. Is 200 enough? Is 200 okay? Thank you very much, sir, for helping me. Thank you very much. You helped me a lot. Thank you, sir. Have a good evening. Have a good evening. O, žiūrėk, spidometras, man atrodo, atsigavo. Nu gal ir ne, nes sąmoningai daug to greičio rodo. Nu gerai, stabdžiai veikia. Spidometras panašu, kad irgi veikia. Jaučiasi išvažiavimu, kažkas ten krapžda, brakžda, kad kažkas ne taip yra, bet gal kaip nors datempsim. Pasižiūrėkite tenais, kokie vaizdai, kokie kalnai. Einam, užlipsim į kažkokį kalniuką. Tenais yra kaimelis, kur netgi matau vietą, kur nusiverčiau. Visi asilais. Arklių yra irgi, ne tik asilų. Can I climb here? Yeah? Yeah. Niek čia kur nesupranta vis tiek manęs. Net nemalonu žiūrėti. Būtų bairis. Pralėkti su žirgu čionais per kalnus. Nes mano žirgas jau sunkiai bevažiuoja kažkodėl. Vietelė tai. Wow. Absoliučiai nesąmoningi vaizdai. Nieko nesu matęs gyvenime panašaus. Grįžau atgal į savo balkoną. Pažiūrėkite, ten damas dirba lauke. Ravėja, ar ką ten daro, nežinau. Crazy, tikrai vakarėlis. Vienintelė vieta, pirma vieta tai yra. Pirma vieta tokia Nepale čionais, kur nėra elektros. Tipo yra teoriškai, bet šiandien labiau nebuvo, nei kad buvo. Tiesą pasakius, tai šiandien visai nebuvo. Neveikė nuo pat atvažiavimo. Aš tada, kai man pasakė, kad... Nes aš atvažiavau, paklausiu, sakau, ar turi čionais internetą, nes pas mane neveikia telefonė, kas logiškai yra, ne. Ir sako, jo, yra Wi-Fi'us, bet jisai veikia tik tada, kai grįžta elektra. O elektra grįžta, jie netgi ir sako, taip ir įvardina, kad turi grįžti elektra. We have to wait until electricity come back. Išėjo dabar electricity po kitus kaimus, karočią. Nieko baisaus, dar turiu powerbanką kraut, tada tikriausiai daug nekrausiu, nes ir to vis tiek ilga diena tiesiog kely bus. Tai pasikrausiu GoPro keletą batarkių ir manau, kad rytoj išsisuksim tik tai su viena kamera, nes kaip ir sakiau, tiesiog važiuosim atgal į Pokarą, bandysim vienu įpų viską, tai čia nais apie kokias 5 valandas kelio, man atrodo, gausis. O šiandien ką? Bandyti ilsėtis eisiu. Gal kaip nors įspūdinga, dar viena įspūdinga diena, tokių vaizdų prisižiūrėjom, tokių dalykų blemba primatėm. Debiliškai, blemba tas apsivertimas, tai toks debiliškas, aš taip tikiuosi, kad jisai nebus toks brangus, kaip aš galvoju, nes labai norėčiau atgauti depozitą. Gal neatrodo, bet aš labai norėčiau atgauti depozitą, nes kaip ir sakiau, aš su depozitu galiu mėnesį nuomą susimokėti. Kad kreivas vairas, nelabai paslėpsiu šitą. Bet sakau, taktika bus tokia, kad bandysiu kuo vėliau vakare varyti, kad būtų sutemę ir bandysim gal taip, šiaip sakė, iki 7 vakaro reikėtų grąžinti, bet aš neatsimenu, ar 7 vakaro tenais jau temsta ar ne. Kaip jums šiaip dar mano barzda, barzdos nelabai čia yra, ūsai truputėlį matos. Bet, nesiskūsiu tikrai, žinokit, šitoj kelioniai. Jau kaip yra, taip yra. Labas rytas. Po 6 valandų 7 ryto. Problemos nesikeičia. Išlieka tokios pat. Kadangi nesimiega,
Susipakavau greitai manatkės, surinkau daiktus ir vynioju iš čia. Gal taip pavyks išvengti lietaus. Kaip ir sakiau vakar, nieko čia šiandien daug neprifilmuosiu. Stengsiuos tiesiog kuo skubiau grįžti atgal į po karą. Nuošliaužos kely negalim važiuoti. Tai laukiam dabar, kol traktorius kažką padarys. Bet iš keletų jų pelykus. Tikrai. Praleidinėti. Ana pusė jau pradeda praleidinėti, gal dėl to, kad ten mažai mašinų. Viena antra ir viskas. Man sako, varyk pirmam, nors aš norėjau jam sakyti, kad varyk pirmas. Gerai, reikia čia žiūrėti, kaip tas važiuos. Dar mašinų, dar vieną. Baigėsi. Dar kokie 20 tokių laukia. Suka. Kariuomenė kontroliuoja miestus dabar. Hello. Namaste. Namaste. Where are you from? Huh? Where are you from? Originally, or where I'm coming from? I'm coming from Mukden, from the top, from Lower Mustang. Yeah. This way. Which way? Where? I can't go there? This way. Nu įdomu, kas čia, kaip čia. Opapa. Opapa. Į tą patį grįžau viešbutį, kur ir buvau prieš išvažiuojant į kalnus. Nes geriausias kainos ir kokybės santykis. O tavo žingsnį lyg akis atvėriau langinės, pamačiau aš savo liūdną saulę, kaip ir tu. Hello. Hello once again. I came back. Where did you reach? Huh? Where did you reach? Mustang? Yeah, lower. Mukdenag, yeah, yeah, that place. Yeah. Back soon. Second day today. Yeah, I was. One night I spent in Tatopani. Ah, yeah. And then last night I spent in Mukdenag, and yeah, I came back. And I want a room for 3 nights. And as you can see, in booking it's 27 euros. 27. Okay. Yeah, so we can match it here as well. Okay. 27. Permirkė. Visi pinigai permirkė. I'm sorry, the money is all wet. It was raining all the way. Na šitai va pinigai jo. Turiu išskirinėti. Net ir kambarį tą patį gavau. Dabar taip, šitie sausi, šitie jau ne. Pizdės, kiek aš čia daug pinigų turiu. Kai nereikia
Džiovintai blemba. Ne, atrodo, kad toks turtingas. Can I ask you one more question? Little help with motorcycle. Could you come for a second? Since you're riding with motorcycles yourself, I had like a little accident. I crashed a little. It wasn't a big crash, but Did you crash? in Muktinath. Oh. Yeah, and the thing is that the wheel, yeah, it kind of folded a little bit. And maybe you know some kind of mechanic or something which could help me with that, or The knot from here is also gone. Or is it? Oh, it's okay. There is a mechanic nearby also. yeah, Yeah, okay. but I don't know if they are open or not. And what about the protests? Are there any like regulations in the city which? Right now they say you cannot go around, just randomly travel around. Okay. Only if you have genuine work or if you have like flight ticket, Oh. then you can show it and go around. So basically, I cannot leave the hotel. By rules, yes, but this is touristic area. Yeah. So for the tourists, some restaurant shops there is open here. Yeah. But by rules, officially, you cannot go around. Like for example, sightseeing places. Yeah. Things Even like in the daytime. Yeah. Okay. And But still, you can try. You can try. Yeah. But if someone is stopping you, better you to come back. Okay. Because situation is not good now. Yeah. There is no one in power. There is no police. Yeah. Only armies. Yeah. So the armies are more strict. Like they are like Okay. you should know the rules. Even we have not gone Okay. outside. Only for vegetable shopping or something like this. Okay. So basically, we are trapped here. And for how long it is going to be like this? We don't know. No one knows. Yeah. This is I see because other guests who are staying here, they are also like, I have seen the news, the Prime Minister has Yeah. gone away, so why it should be safe, we Yeah. want to travel. But the situation right now in Nepal is like a historical situation. Yeah. The politicians, they are dragged out of their house naked. Yeah. on I the saw it. streets. I saw it. It's crazy. But the revolution was like it was revolution. yeah. Yeah. It's a crazy revolution, and but it's still it is not very unsafe like in other times. 20 years ago, when Okay. people take away the king, it was similar situation. Yeah. But at that time we had 20 days. Oh. 20 days full war. But in 20 days, 14 people lost their life. Okay. This time in one day, 22 people. 22. People Okay. lost their life in one day. Okay. But it ended in 2 days. Yeah. Yeah. Okay. And what about the airports? Airports are still Airport is closed? open. Airport are open. Okay. So if you have flight ticket, you can go. Nu va, tokia situacija. Galima keliauti tik tokiu atveju, jeigu nori iškeliauti iš šalies. Nu va, džiovinu pinigus visus. Batai irgi šlapi, absoliučiai permirkę. Šokai batus, einu išsinešiu rūbus išskalbt. Ir pabandysim truputėlį prasukti ten pro tą miestą. Pasižiūrėti, kas ten darosi. Nu bet jo, kaip ir sakė, situacija tokia nekokia. Policijos šaly nebėra, valdžios šaly taip pat nebėra. Viskas šiuo metu stovi ant kariuomenės. Blet, kokios debiliškos durys. Eit kažkur į miestą negalima. Viskas užsidaro. Verslai įvairiausi ir taip toliau. Dabar planas yra vis tiek 3 paras pabūt čionais ir važiuosim tada į sostinę. Sakau, tikriausiai vis tiek galų gale bus taip, kad reikės vynioti iš čia. Neeilinė situacija, tikrai. Excuse me, you have laundry? Yeah. Čia kažkokia spiritinė. Aš tai atėjau rūbų. Ir čia pasirodo kažkokia spiritinė yra. Ką daugiau veikti? Juk revoliucija. Gerti. Nu, jeigu iš namų neišleidžia. Šlapi tie rūbai visi, tai svers daugiau. Reiks mokėti daugiau. Thank you. Can I have a name, please? My name is Mindaugas. It's
I can say you letter by letter, okay? Okay, then I will have a nickname. I can write it, okay, for you, it will be easier. That's his nickname. Okay. Thank you. Yeah. Have a nice day. Все. Rytoj ryte pasimt drapanas, einam pasižiūrėti, kas tenais. Sakė, tiesiai ir į kairę bus galima pamatyti sudegusių viešbučių. Nu, žodžiu, čionais yra ta gatvelė, kurioj kelnių ieškojau, atsimenat. Ir čia yra šitas sudegintas viešbutis. Bet jo, numatosi, kad čia ne kažkajam. Krašteliu galima pamatyti, kad viskas čia smarkiai nuėjo. Tai gatvė irgi tokia, ženkliai tuštesnė, nei kad yra dirba kelios parduotuvėtės, bet didžioji dauguma viskas uždaryta. Taip ir sakė, kad bus. Tai vakaras, nežinau. Pasižiūrėsim, kokia čia bus gausia situacija. Kaip ir sakiau, sekmadienį tada važiuojam į Katmandu. Nu, turiu 3 paras tiesiog dabar priimti kažkokį sprendimą. Ar kažkur toliau varyt, nes iki mano to originalaus skrydžio, to tikrojo, tai dar belenkiek šiaip laiko. Nu, nėra, kad belenkiek, bet 1,5 savaitės. 1,5 savaitės užsidarius viešbutį nelabai toks geras planas būtų būt. Tai jo, reikės persižiūrėti skrydžius, buvau dabar greitai užmetęs akį, tai šiaip brangoki skrydžiai. Bet gal kaip nors kažkur reikia tiesiog žiūrėti, tikrint dabar ir galvot, kaip čia pabaigti. Net nežinau, kaip įvardinti šitą dalyką. Tai va. Gerai, hebrytai, paieškoti ir pavalgyti. Labai norėčiau pizzos šiaip. Taip norėčiau pizzos. Vargina iš tikrųjų tie keliai, jeigu taip atvirai. Supranta, tie sudėtingiai. Tie šlynės, sterlynės įvairios, pliurzos. Plius dar šiandien kelias buvo toks visą dieną, visą laiką, kol važiavau, belenkai blijo. Labai slidu buvo ir jo matomumas irgi toksai 5 metrai į priekį. Einu ieškoti picų. Antra iš eilės kelionė, kuri nėra labai vykus. Tiek Maroke planas sužlugdė gamtos stichijos, tiek ir čionai šiaip realiai. Gamtos stichijos sužlugdė planą. Nes jeigu ne tos liūtis Indijai, tai aš tikriausiai net nebūčiau girdėjęs apie tai, kas čia vyksta tam Nepale. Absoliučiai viskas ne pagal planą. Super duper mega nuostolingai. Galvoju tiesiog, vis galvoju ir nieko nesugalvoju. Totaliatus absurdas. Nu jo, grįšiu kažkada. Važiuojam varom iki mechaniko. Gal pavyks kažkaip su tuo vairu kažką išsiaiškinti. Hello. Does someone speaks English here? No? No one? You speak English? Yes. Yeah? I have a problem. Maybe guys could help me. I had a little crash, yeah? And now my handlebar is a little bit bented. Like this side. Not loose, you know? Huh? Not comfortable. Yeah. Okay. So it would be great if it's possible, because this side is a little bit lower than this one, to somehow like put it back. Where are you from? Lithuania. Sorry? Lithuania. Lithuania? Yeah, it's a small country in Europe. If you know where Poland is, so we are above the Poland. Yeah. Nearly Poland. Yeah, near Poland, yeah. Very nice. Yeah. Per day how much? 1,500? No. Rent motorcycle? Yeah, net Oh, no. No? 4,000. 1,000? 4,000. It's a lot? 4,000 a lot? It's a lot. You need petrol also, you know? Yeah. By yourself. Yeah. Not easy, you know? Other countries, not easy. Yeah. If we have to go your country somewhere, Europe, we are same also like this. Life is not easy.
everywhere. Yeah. It is what it is. Take it easy. What to do now? You know? Yeah. Life is. Okay. What is your name? Mindaugas. Mindu is? Yeah, Mindaugas. Okay. I'm Deep. Thief? Yeah. Thief. Deep. Thief. It's like Yeah, good. Good? Good, perfect. Perfect. How much do I owe you? 50. Blemba, nu gal daugiau duosiu. Čia taip išgelbėjo. 500 eurų išgelbėjo man gali. 100 duosiu. Duosiu dvigubai. For him, for you, for him. no. Thank you. Keep the change, sir. Keep the change. It's all good. Keep it. Okay, for you. Give me the. Okay, thank you very much, guys. Nice to meet you. Nu ką, vairas sutvarkytas, ištiesintas, šypsena veide iš karto, žinokit. Nesivedu nieko, į telefoną varom pasvaigt, pasižiūrėti, kas mieste gero. Aišku, nemažai uždaryta įvairiausių parduotuvyčių, kioskų. Tai išversta tiesiog va. Visas sunkvežimės kariuomenės. Įdomu, ką čia dalina. O gal nedalina? Atrodo, kad kažką lyg ir krauna gyventojai šiukšlės. Jie tvarkosi visi. Aš mačiau tik tokie, jie tvarkosi visi po šitų. Nu gal čia ir ne tą daro, bet gal ir tą. Čia nice. Viskas sudeginta. Šita chata sudeginta. Čia nice sudeginta. Čia sudeginta. Bet galvojau, kad čia intensyvesnė ta priežiūra. Nėra čia taip intensyvų toj Pocharoj. Čia pastatų namai irgi. Langai išdaužyti. Pažiūrėkit, mašina, mocas, karočią. 2 motociklai, net ne vienas. Įsivedžiau į navigaciją vieną iš pagrindinių gatvių. Pocharos. Tai varom pasižiūrėti tenais. Kaip tenais atrodo. Jo, kaip ir sakiau, nu neatrodo, nu va čia va pasižiūrėkit. Nusiaukta. Mašinos sudegintos. Mocai. Kariuomenės labai nesijaučia. Pasižiūrėkit čia. Nežinau, kas čia per pastatas. Jūra. Čia universitetas. Gandaki University IT program. Nu taip. Įdomiai atrodo. Gerai, kad stabdžiai veikia. Čia irgi, kas čia Himalaya Organization. Himalaya Organization. Šitaip atrodo dabar Himalaya Organization. Šiaip pastebėjau, kad visai nemažai žmonių tokių kaip aš yra, kad tiesiog sukioja ratus ir fotkina visus pastatus ir taip toliau. Žiūri, kas čia gero įvyko. Čia irgi toks pastatas. Taip, ramiausiai, be navigacijos. Pažįstu miestą kaip savo jau. Vat ką turiu aš labai gerą, tai orientaciją, žinokit. Tiek mieste, tiek šiaip. Orientacija pas mane tai wow. Hello. Thank you. Welcome.
From where you get this motorcycle? Huh? From where you get this motorcycle? I rented in Kathmandu. From Kathmandu. Yeah. What price for a day? 4,000. 4,000 per a day. It's a lot or not? It's allowed. A lot? Shit. I was scammed. No. No? No, it's scam. The price of this Himalayan is too expensive Oh, okay. in comparison to other bikes. Okay, I got you. Thank you very much, guys. Nu ką, mėlyjeji, sveiki, labą dieną, dar kartelį. Apvažiavom truputėlį po karą, pasižiūrėjom, kas čia vyksta. Tai, nu patys matėt, situacija šiaip nėra tokia bloga, kokia įsivaizdavau, kad gali būti, bet, nu, pagrindinis judesys vis tiek buvo sostinė. Tai čia nais, jo, yra čia tų sudegintų pastatų, išmuštais langais labai nemažai, įvairiausios mašinos sudegintos gatvėse ir taip toliau. Tokio didelio spaudimo, sakykim, kariuomenės tikrai nepajaučiau, nesijaučiau. Tai nėra taip viskas blogai, kaip galima pagalvoti, kad yra. Žodžiu, situacija dabar yra tokia, kad kas nori dirbti, tas eina dirbti. Bet tas darbas vis tiek jis vienais ar kitais būdais bus susijęs su hospitaliniais dalykais. O kas dėsis pas mane, ką darysiu aš, tai sekmadienį važiuosiu į sostinę, koks planas ir buvo. Šiandien yra penktadienis, tai dar kažką šiandien nuveiksim. Nu, labai tikiuosi, kad girdėjusi, ką aš kalbėjau iki tol. Ai, nu, darnelis. Bet jo, jeigu išsipildys šiandienos planas, tos kelios idėjos mano, tai rytojaus planas irgi suveiks. Jeigu šiandienos planas nesuveikė, tai rytoj bus tiesiog laiko absoliutus stumimas ir tiesiog bastymasis iš kampo į kampą. Ir sekmadienį tada grįžtu į sostinę, pabandysim prasukti tenais, pasižiūrėti, kaip atrodo viskas. Va ten jau tikrai kaip po karo tikriausiai. Pasižiūrėsim, kokia situacija. Ir tada vakare tikriausiai grąžinsim motociklą. Ir mūsų kelionė baigsis. Vis dėlto priėmiau tokį sprendimą, kad mūsų kelionė baigsis ir jinai truks savaitę trumpiau, nei kad turėjo trukti iš tiesų. Nusipirkau vakar skrydžius namo, tokia bus mano gimtadienio dovana savo pačiam. Grįžt namo už absurdiškai nesąmoningus pinigus. Nu jo, apmaudu, bet nieko nepadarysi, tokia situacija. Kaip ir sakiau, šiandien pūdytis viešbutį nelabai noro turiu, geriau tada varysiu namo dirbti. Like do this, yeah? Like this. Bam, bam, and yeah. And now we are live. You can say hello to my fellow Lithuanians. You have no police right now, yeah? Only army. Yeah, no police, no government. Yeah, a little bit. Yeah, run away. Yeah. So they are cowards. Yeah, cowards. Yeah, I saw a video of Nepal finance minister naked in the river and people beating him. Yeah, it was crazy. Free. Yeah, Nepal free. Free, Nepal free, finally. Congratulations, man. Yeah, no police, no. Yeah. I was driving through the city like 80 kilometers, because no police. Like, yeah. Laukia, kol ateis nauja valdžia ir grįš turistai į Nepalą. Do you live far from here? Me living long way. Long way? Yes, simple. Yeah. Long. You're going by foot? You're walking? Walking. Maybe you need a ride. I have motorcycle. Yes. So do you need a ride? I can take you home. You don't have to walk. Yes. I can drive you. Like that? Yeah. Okay. Is it far? Wait here, okay? I will come back in a moment. Yeah. Okay. Just tell me where to go, okay? Okay. Okay. Here? Oh, yes. Oh, very good.
my home. Huh? This is my home. Excuse me? My home. Come. Come your home? Yeah, let's go. I can live here? No problem. Okay. Čia būtų žygiavęs ir žygiavęs jisai balemba. Einam pasisvečiuosim. Mandagus vyras, išlaikė save. Hello. My home. Kai važiavom tiesiojoj, net nesilaikė prie manęs, tik tais atvejais, kai reikėjo tikrai pasilaikyti. Oh, my is very tired. Oh, very long. very good. Your English is very good. And what do you do here? Do you have like some chores or No charge. no? Here no charge. Okay. Before charge. Yeah. Now no job. My now no job. Before we were taking. Yeah. Now not taking. Okay. And a little bit ice problem. Yeah. No job. Okay. Very problem. Okay. It's Nepal. Okay. It's a Dalmat problem. You're doing trekking, yeah? You're going with Yes. tourists We to go the to mountains, tourist, yeah? Yes, we go mountain. Okay. This area, this now oxygen and this fighting. Yeah, fighting. Yeah. Fighting. Yeah. So it's like little bit difficult, yeah? Yes. Can you tell me how much like do you earn when you have like job? Job we go trekking. Yeah, and how much money you get for this? Money one day salary 2,500. For one day? One day, sometimes 3,000. Okay. And good people, good tips. No people, no good people, Yeah. no tips. Yeah. And this, sometimes good people, Yeah. very happy and good tips and nice money. Yeah. And, And- now no taking. But do you work like every day or My company, Yeah. no company. yeah. Before the company, now me very old people. Yeah. And this, sometimes this my friend coming. Yeah. And this talking call Yeah. and go. Okay. Not more. Sometime. Yeah. How old? 23. Only 23. Yeah, 23. Very young. 30 years about young. Yeah. It's young? Young, very young. Yeah. Okay. Nice. How old are you? Me very more. Many more? 72. 72? Yes. Oh, you don't look like 72. You look good. 1 cup milk tea, okay? Hmm? Milk tea. Milk tea? No, I don't drink tea. No? No, I don't drink tea. My home, this Thank you. no No. cold drink, no. No, don't worry. Yeah, don't worry. I still have, some mini tasks to do, so yeah, I don't have a lot of time. I will go soon, but yeah, it's really nice to meet you. Thank you very much for showing. And now you where know live. back, and tomorrow morning I coming. Yeah, The same. yeah, And I did this mountain, yeah. give you. Same, okay? Okay, we'll see, Now maybe. you no bag. Yeah. Putting bag, no. No, I don't have. Tomorrow But morning, okay? if we meet, yeah. If we meet, then okay. Yeah, if we meet. Tomorrow. Okay. Before I'm leaving, look, I don't have much, but I will give you some. Okay. Okay. It's very you. not very good situation for me as well. I lost a lot of money. It's not the best. Okay. It's not much, but at least something. Yeah. Okay. At least for a day or something. Yeah, well, you will have Good some. luck, your boy. Yeah. Thank you My very boy, much. okay. Thank you very much, guys. I'm gonna go. Thank you for I showing. go tomorrow, Yeah. coming, and this I give you. Yeah. I look him, okay? Okay. Thank you very much. Thank you. Thank you very much. Okay. Thank you. Okay. Have a nice day, guys. See ya. Nu tokia situacija. Uždirba geriausiu atveju po 20 eurų per dieną. Ir čia labai priklauso nuo turistų tipsų. Tai kaip jie nebus laimingi, kad ta valdžia nugriuvo, kai valdžia tenais belenkaip, tiesiog į socialinės medijas ten kelia labai daug nesąmoningų dalykų, įvairiausių brandinių rūbų ir kitokių nesąmonių. Tai ir faktas, kad kelia pyktį jiem, kai jie šitaip turi gyventi. Viskas logiška. Jie gyvena tokiose vietose,
kol ministrai pilyse. Kol važiuoju, žiūriu Tapino interviu su Raginienė, su nauja ministrė mūsų. Tai taip visai juokinga. यता फेरि अरू कतै त छैन होला है यता भैयाहरूको कतै छ छैन Here to there, I think 1.5 kilometer. 1.5 kilometer there have one tire man. Okay. And I'm not sure, boss, this open or not, because all this shop closed. Okay, so I push. I don't know. Nothing else to do. If you like, I give you better idea, boss. You put their parking. Yeah. One time, take this and go there. Open or not? Yeah. If you open, you ask there somebody there, and this coming here. This take rinse and this remove tire, go and this recover and come back. Maybe I can put motorcycle here and you come with me with this. Yeah, this not me, this brother. Okay? Tire man. अनि सुन्नु त म आई इन्फर्म अनि त्यो त्यसलाई भन्नु रिन्च लिएर खोल भनेर तपाईको चार्टिङ हुन्छ सुरु गर्नु गो ओके Supratau šiaip kas buvo, aš atsimenu, kai girdėjau sprogimą tą. Įdėsim čia dabar, kur sprogo toks. Man atrodo, filmavau. Ir jinai pakankamai gerai dar laikė, aš važiavau, nes galinė padanga, visas svoris centre. Ir tada, kai vežiau tą dėduką dabar, taip jinai ir dabar atsileido truputėlį. Aš važiavau ir toks jaučiaus, kaip atrodo, kad slidu kažkas. Labai atrodo, važiuoju ir slidu. Žiūriu, akurat. O, jau buvau šiandien čia. Nice. टायर पञ्चर भयो पछाडिको क्या गाडी पछाडिको टायर पञ्चर भयो है Nu buvau aš šiandien čia, jau žiūrėkit. That's good. Oh yeah. डबल स्ट्यान्ड लायो हुन्छ नि त्यही गर्नु Va, kaip ir sakiau, vidurinė koja. होला नि है Nusijėvam, nusiveža, sudeda. Here you see this bus? Here is still. Oh yeah. Don't worry, boss. This 10 minutes your work is finished. Yeah. Okay. So you're basically magicians, yeah? Here people in Nepal are magicians. You have a problem, there's no problem Solution anymore. also happen. Yeah, I saw with the government, you had the same. You have a problem gone. Yeah, good people in Nepal. Boss, you go with him because this your tube wala tubeless hota hai. You go there because sometimes this tube is damaged. Yeah. If you not damaged, just put this little puncture. Yeah. And this no need too much Yeah. money. Kati लाग्छ puncture टाल्यो भने? This all whole fitting. If you this normal, Yeah. just 300 rupees. Yeah. If you need this fully this change, तो tube change गर्नु पर्यो. If you all full change the tube, this need 800 rupees. Yeah. So better go with him. So I pay anything. No problem. You go with him. Okay. Okay, and come back. Thank you very much. Here you go, sir. Yeah, keep the change. I can if I need to, I can take him. Yeah. Yeah, better you take because Okay. you need more taxi rent. Okay.
Dar kažką padarys. Suteps. Oops, not this. That's it? Keep it. For you. This is for you. Buy some cigarettes or something. Have a nice day, guys. Thank you. Hello. Yes, please. Hello. I don't have a design, but I have an idea. Something like this. Like, look at the style my tattoos are. Look at my style. You see my style, what I have. I want something like something similar. Bro, I give my best. I like this design, unique. Yeah. With the Viking, He's a good design. Akivaizdžiai matot, kad planas mano yra vykdomas, bet aš jums jo nepaaiškinau ir dabar, kol nuskus mane, aš jums paaiškinsiu, koks yra mano planas. Aš skaičiau, po karo yra kažkokiose vietose galima rasti, yra vienas toks labai skanus grybų patiekalas. Tik reikia žinoti vietas, kur yra tas grybų patiekalas. Čia yra problema. Aš jau pro šalį ir galvojau, kad kas jau kas, bet tatuiruoti vyrai tai turėtų žinot, kur yra geriausi tie grybų patiekalai, kokiose vietose, kur juos galima rasti. Ir galvojau, jų paklausiu, bet aišku, iš pradžių reikia susidraugauti su jais. Negali ateiti ir iš karto, čia netaip juk veikia, ne? Įsivaizduokit dabar šnipas Lietuvoje prieitų ir iš karto jūsų klaustų valstybinių paslapčių. Nesąmonė. Iš pradžių turi susidraugauti, duoti jiem kažką turi. Pavyzdžiui, tarkim, duoti užsidirbti, tai pasėdėsim, luktelsim ir žiūrėsim, pasiteisins mano planas ar ne. Yeah, looks great. I send you, okay, yeah, brother? Okay. Look. Nice. Good job. You did a good job. If you like my work, please give us good Google review. Yeah, I will. Review, help us. Yeah, I will. Baigta. Situacija yra tokia, blizga labai, situacija yra tokia, nesąmonė, ką aš galiu pasakyti. Dar viena nesąmonė ir viskas. Meistras labai patenkintas, man svarbiausia, kad jisai patenkintas. On Sunday I'm leaving. Yeah. India? No, to Kathmandu. Yeah. Papa cigarette, maybe you have one more cigarette? Yeah. Thank you very much. Nu va, pasidaryta viskas, planas taip va, dalinai įgyvendintas. Nu čia nebuvo planas, negaliu parodyti dabar, nesuku tiek rankos. Čia nebuvo planas, čia buvo plano dalis, bet gerai, dar tiesiog vieną nakleiką prisiminimą tiesiog. Nes lauktuvių neturėsiu kur dėti, tai bent jau kažką parsivešiu. Ir dabar laukiam žinių, ar išsipildys kitas planas ar ne. Tikiuosi taip, nes rytoj tada laukia tokia ilga diena su nieko neveikimu. Tai va, žiūrėsim. Einu dabar. Nu ką, labas rytas. Sekmadienis. Su vakar dieną, žinokit, praskipinau, nieko nefilmavau. Planas kaip ir pasiteisino, kaip ir nepasiteisino, bet tiesiog visą dieną labai įkyriai lyjo, labai daug neprifilmavau. Nemažai laiko praleidau tam tatų salone, kur buvau. Su chebra tiesiog sėdėjom, bazarinom, kalbėjom. Vakare išgėriau vėl porą alaus ir vėl lygiai taip pat tiesiog išsikinkiau nuo tų porą alaus. Nežinau, kas čia, sakau, vyksta, kas čia daros, blemba, 2 alaus net biškį pačiam gėda. Šitaip išsikinkęs, anąkart užmigau normaliai, šįkart vėl užmigau normaliai. Tai šitoj kelioniai miegot galiu tik tada, kai esu absoliučiai girtas ir nekontroliuojantis savęs. Nuo poros alaus. Važiuosim. Važiuodami dainuosim. Nesu pasiilgęs tikrai. Pririšinėta kuprinė vėl. Paskutinis kartas. Ir viskas. Ir baigsis. Ilgas ir nuobodus kelias laukia.
apie 6 valandos važiavimo, bet jau, žinokit, neslėpsiu, tai laukiu, aš tikrai jau laukiu grįžti namo, grįžti į Lietuvą, į savo būdą 18 kvadratų ir kankintis tenais. Gana kankinių kažkur kitur. Šiaip smagi diena vakar buvo tikrai. Smagu, kad pasilikau ją savo. Kalbėjom daug apie Nepalą, apie visas šitas revoliucijas ir visus neramumus. Vienas čiuvakas 30 metų. Sakė, kad jam 30, bet atrodo kaip 18, bet sakė, turi žmoną, turi vaiką. Jo žodžiai buvo, kad I don't want luxury life here in Nepal. I want just life. Kas, manau, irgi visai gerai apibrėžia situaciją, kurioje gyvena čia žmonės. Ir šiaip sutikim, kad tikrai visai graži mintis ir aš galėčiau lygiai tą patį apie save pasakyti. Kad I don't want luxury life here in Nepal. I want just life. Tingiu šiandien šiaip jau iš tikro važiuot. Žvėriai pažadinai manyje. Jum yra tas pats irgi su Jessica Shy kaip ir man, kad šiaip aš neklausau Jessica Shy. Iš vis aš mažai tokio žanro muzikos klausau apskritai, bet aš 9% dainų Jessicos moku. Sakykit dainą, iškart padainuoju. Kitą dainą sakykit. Tau pasieksiu pasaką. Ai, fuck, kameragi. Gerai, chebrytė. Atsisveikinu dabar iki Katmandu. Bet kokiu atveju prasuksim pro miestą dar. Pasižiūrėti, kaip atrodo miestas, nes tenais jau ir vyko visas veiksmas. Tai pasižiūrėsim, kaip atrodo miestas, bet tiesiog spausiu kiek įmanoma greičiau. Ai, tiksliai nepapasakojau kai ko. Gerai, kol čia dar važiuoja mieste. Užvakar šiaip. Rugsėjo 12 dieną Nepalas išsirinko savo naują ministrą pirmininką. Ministrė pirmininkė, turėčiau sakyti, šiaip pirmoji moteris ministrė pirmininkė Nepalo istorijoje, teisininkė, bet įdomiausia yra kaip išsirinko. Tai karočią 100 tūkstančių maždaug gyventojų prisijungė į Discordą. Ir Discord'e nusprendė, kas bus ministras pirmininkas. Tai tokie reikalai šiuo metu vyksta Nepale. Pusmečiai bus, 6 mėnesiam dabar ta moteris bus ministrė pirmininkė. Ir po to jau bus normalūs kiti rinkimai, kur išsirinks naują valdžią. Tai vakar buvo pirma diena, kai grįžo atgal valdžia į Nepalą. Su kuo juos ir sveikinu, bet čia tam, kad vis dar pritrūks, kad susitvarkyti visą šitą chaosą, dar užtruks truputėlį. Pasižiūrėkit, miestas panašu, kad irgi atsigavo, mašinų belenkiek. Sunku gyventi tarp tokių žmonių. O, sudeginta. Aš kažką padariau, ko negalėjau padaryti. Ten visi laukia, aš pravažiavau. Nežinau, ką daryti. Vynioju tiesiog. Reiktų apsisukti man kažkaip. Nepanašu, kad... O jeigu aš tokį manevrą... Bam. Apsisukau. Easy. Atvažiavom. Visas šūdinas aš vėl kaip visą laiką
Motociklas toks irgi. Pabandysiu, žiūrėkit, koją pakelt, stebėkit. Pamatėt? Dar kartą. Kita dabar. Lyg ir čia atvažiavau, kur reikia. Paskutinį kartą nusirišu kuprinę. Varom pasižiūrėti, kaip miestas atrodo. Susidėliau čia tokį maršrutą. Where are you from, sir? Huh? Where are you from? I'm from Lithuania. Yeah. Atsibodo blemba stovėt, galvoju, gal kažkaip įsimaišyt man čia į tą srautą. Ir išvažiuosiu. O gal leis važiuot pagaliau. Bet visi, čia tai visi pastatai sudegę yra. Absoliučiai kitaip atrodo nei po karo. Va čia va atrodo kaip po karo. Department of Roads sudeginta absoliučiai. Aplink šitas vietas, šitose apylinkėse viskas ir prasidėjo. Pasižiūrėkit. Sudeginta, sudeginta. Sudeginta. Gal varyt tiesiog? Ką galvojat, gal varom tiesiog? Per lėtai priiminėjus sprendimus. Ai. Ir tolumoj tenais irgi sudeginta. Sudeginta. Išpiešta. Grafičiais, karočią. Nice. Nežinau, kas čia. Čia sudeginta irgi. Nu, žodžiu, daugiau mažiau pamatėm, kaip čia atrodo tas miestas. Nu, nežinau, ar jūs pamatėt, aš labai tikiuosi, kad man čia pavyko kažką nufilmuot. Jo, prie kiekvieno valstybinio pastato kariuomenės kažkokia dalis stovi, prižiūri, kur yra ten tie paprasti pastatėliai. Tenais jau gal nėra taip baisiai prižiūrima, bet jo, nu, va tokia ir situacija. Pagrindė sudeginta yra tai, kas yra valstybės, tai žino, tenais parlamentas, prezidento rūmai kažkokie, arba tai, kas priklauso tam, kas valdo valstybę. Mačiau sudegusi Nepalo oro linijų pastatą, akivaizdu, kad turtingi žmonės Nepalo, žinai, valdo šitą. Įvairiausi prekybos centrai, visi sudegę pastatai, kurie nėra valstybiniai, yra, jie priklauso tiesiog labai turtingiam žmonėm, kurie yra susijęs su valstybės valdymu. Važiuoju dabar, gražinsiu mocą ir reiks eit pavalgyt. O Nepalui tai ką? Susitvarkyti reikės. Nebus paprasta tikriausiai. Bet manau, jeigu tokį kalėjo čia 2 dienų vakarėlį užkur, tai kaip nors susitvarkys tikrai. Hello. Were you supposed to bring it back today or? No, I was supposed to bring it next Saturday. So what will you do? Will you ride it again or? No, because I'm leaving on Tuesday back home, so yeah. You can ride up to Tuesday. But you know, I don't. Today I will go, you know, to rest. Tomorrow I, you know, just walk around, buy some gifts for my family, and so yeah, I don't think I will need it anymore. So what will you do? Your money is not going to get back. Yeah, it's all good. So by your passport, my dad has your passport and he's not here right now. Not passport. I left 500 euros. Oh, euros. So he has it. Can you come back later or like you wait? How long? Euros. Did you give euro, right? Yeah, I gave euro. Yeah, 500 euros. Wait, I'll call him and ask.
He has gone to buy new bikes. He's in the showroom, so he'll be back after 30 minutes. You can come after 30 minutes? 30 minutes? Yeah. Yeah. 30 minutes to 1 hour. When you Okay. come back, he'll be here. Okay, okay. Nu ką, mielieji, baigėsi mūsų kelionė, baigėsi mūsų išgyvenimai, mūsų kančios ir mūsų gražios akimirkos kartu. Grįžau atgal iki viešbučio, kol laukiu, kol galėsiu nueiti atsimti depozitą. Galvojau, padarysiu tokį mini kelionės apibendrinimą. Tai daug išgyvenom. Manau, kad visai nemažai išgyvenom stichinės nelaimės Indijoje. Čia viskas absoliučiai skęsta. Aš pribidėjau ant tos Indijos. Aš nenoriu būti čionais, absoliučiai, kurios privertė mus pakeis mūsų planus ir kelt sparnus į didingąjį Nepalą. Išgyvenom Nepale banko kortelių skemus. What? Man skaičiavo pinigus ir neatidavė. Tarp kitko pinigus jau atgavau. Išgyvenom Nepale kelius. Ai, kaip stringu aš. Nenoriu sakyti, kad blogi keliai, aš tokių kelių ir tikėjaus. Bet išgyvenom kelius. Išgyvenom Nepale Himalajus. Didingojo Nepalo Himalajus. O svarbiausia, kad išgyvenom revoliuciją. Va čia yra labiausiai crazy dalykas. Dar viena šiaip tokia ne pagal planą, nesėkminga, galim sakyti, kelionė į mano sąskaitą. Negaliu sakyti nesėkminga, sėkminga jinai, graži gavosi, trumpesnė nei kad turėjo būti, su daug įvairiausių problemų, kurias reikėjo spręsti pirmą kartą gyvenime. Smagus laikas, smagios akimirkos. Jeigu kažkada mąstysit, ar verta važiuoti į Nepalą, tai verta. Tai jeigu mėgstat haikint, nes labiausiai čia tas yra daroma, jeigu mėgstat haikint, tai Nepalas yra puikia vieta tam. O aš ką? Kaip ir sakiau, rytoj pasidaužau dar truputėlį, nupirksiu gal mamai kokią lauktuvę, dar gal ką nors. Ir skrisiu namo, nusileisiu Lietuvoje per savo gimtadienį, be galo laukiu namų, jeigu atvirai. Tikiuosi, kad Lietuvoje viskas irgi bus gerai. Susidėliosiu savo vėžes, į savo vietas viskas. Ir tiek. Crazy meteliai šiaip man buvo. Visus metus nuo pernai rugsėjo mėnesio vyko vis kažkokie dalykai. Kiekvieną šiaip mėnesį beveik keliavau. Spalį buvau Kolumbijoje. Lapkritį varėm kartu su bernais į Belgradą, į Serbiją, žiūrėt Kašį. Rugsėjį buvau Amsterdame. Sausį buvau Maltoje. Vasarį pailsėjau truputėlį. Ir kovą išvažiavau į Austriją. Balandį vėl, man atrodo, buvo pauzė. Gegužę buvau Ispanijoje. Vasarą labai daug keliavau Lietuvoje. Vienur, kitur. Visaginas labai geras miestas, noriu parekomenduoti. Rugpjūtį buvau Maroke ir ratas apsisuko su kelionė su kelionė, kuri turėjo būti į Indiją, bet gavosi į Nepalą. Tai metai įspūdingi. Sausio mėnesį pradėjom pasirodyti kartu su Stonkum. Irgi pakeitęs įvykis dalykų mano gyvenime. Apmaudu šiaip, kad per metus nepabaigiau bakalauro, turėjau pabaigti bakalaurą, bet lepšys esu ir nepabaigiau. Ir dabar tikslas ateinančiam metam bus pabaigti bakalaurą. Šiaip per metus priėmiau šiaip nemažai ir blogų sprendimų, gyvenimą keičiančių sprendimų irgi. Dažnai buvau pasimetęs pats savo galvoj, dėl ko ne visą laiką buvo aišku pačiam, kur aš einu, ko aš noriu ir ką aš darau apskritai. Jaučiuosi truputėlį išsivalęs galvą. Ačiū jums, mielieji, kad keliavote kartu su manim. Man buvo labai malonu. Nagai nekarpyti, panagės juodas. Labai tikiuosi, kad neatsisveikinu, o sakau jums iki kito karto. Ačiū dar kartą ir galbūt, nežinau, dabar uždėsim kokios nors romantiškos muzikos ir padarysim mažutį kelionės recapą. Antrą kartą galvojau, kad gimtadienį švęsiu Indijoje, nors jau pirmas kartas man buvo ženklas, kad Indija ne vieta yra man švęs gimtadienį. Viskas čia yra Indija, nes aš esu Indija. Važiuosiu į Himalajus Nepale. Tenais brenda žmonės, sulindę į vandenį. Galiu pasakyti, kad misija evakuokis iš Indijos kiek įmanoma greičiau, sėkmingai gyventa. Praras kortelę tai nelabai gerai būtų šiaip.
Suka. Labas, mama. Yra kažkas šalia tavęs. But I have VPN, you know. Įsivaizduokit, dabar aš nueinu ir mane belenkai pradeda šerti burną, kanočią. I think you got scammed. Really strong, wow. Kaip tikiuosi, kad nesukelsiu kokio nors karo, aš čia su šituo. Stiečia visi su rageliais. Dzik! Drambliai. Bet ten raganosis. Jis valgo šiuo metu žolę. Aš pirmą kartą susiduriu su tokiam problemom. Šaly revoliucija vyksta. Ką man daryt? Crazy vaizdeliai. Nu, atrodo tai įspūdingai tikrai. Man sako, varyk pirmam. Pizdės, kiek aš čia daug pinigų turiu. How old? 23. Only 23? Yeah, 23. Very young. Papa cigarette, maybe you have one more cigarette. Bet visi, čia tai visi pastatai sudegę yra. How do you think the India ones? I didn't like it. Same as bro. I didn't like it.